Sveiki, mano vardas Robertas Semeniukas, aš esu grupės Žalvarinis muzikos autorius. Ir šiandien aš jums parodysiu, kaip pagroti gitarą dainą Krapas. Krapą įrašėme su drop D derinimu, tai yra šeštą stygą nuleidžiame tonu žemyn ir skamba D laisvas akordas. Akordai priedainyje yra labai paprasti. AM, D, kuris grojamas taip. F, AM. Antra dalis G, D slash F dies ir F. Posmelis skamba taip. Antra dalis posmelio. Priedainis.